saugus padidinto pravažumo automobilis iš Švedijos ar patikimas japoniškas hatchbackas hibridinė pavara. Su Inbank automobilio paskola gali įsigyti tai, kas tau patinka. Geros dienos, nu, davai. You even know more than Felipe now. Yes? At the moment, yeah. We didn't start to learn yet. Lavas Ritas. Lavas Ritas. That's good morning, yeah. That's good morning. Yeah, I knew it because I have a friend we ski together. Bijna plek allemaal. Tik tai atsargiai važiuojant, ratus tiesiai laikykite, ir nuo kopų. Mažai. Right here, right, go. 700 meters, we have a waypoint. Let's go.
Oh, shit. Slow down. Sorry. No problem, but okay, Okay. careful. Careful here. That was a good one. Yeah, that- man. Sorry. Yeah. Slow down. I will. Okay. For sure, don't worry. Okay, here. For sure. Fucking hell. Fucking hell, sorry. No problem, Albert. Careful. Fuck, that was a big one. Huh? Big. Oh. Stupid completely. That was a jump. Crazy. Just see one guy. Crazy. Fucking hell. Go. Right. One left. Direction to the antenna. Right, a bit. Careful. Go down there. Not too much. 100 meters. Oh shit. Ay. 100 meters. Turn my feet to a track. That's it. Yeah, 200. 100 flare. Wait. Careful. Okay, stop. Thank you. Fucking hell. Oh. Good. Yeah. Not easy, eh? Yeah, but it was a nice day actually. Yeah. I liked it somehow. I can do one more. Like this. But this hit was fuck. Fuck that jump. Oi. Fucking hell. that My jump. head went to the steering wheel. I mean, it was so big. Dirba su technika, naujina ją maksimaliai, kad dar galėtų lenktyniauti dar vieną savaitę. Tai dalykas ateisiu, tai visi sudėjau kaip smėlis ar ką tai pasieksiu. Tai turi gerai čia viskas su jais. Tas sąlyga reikia, bet pavyzdžiui, šitą tai žymiai mažiau smėlio. Na tai ką, Dakaro vidurys yra simboliškas. Vienas dalykas tai yra poilsio diena, kurios visi lenktynininkai laukia. Antra, tai simbolizuoja vidurį, kaip ir minėjau. Ir turbūt kalbant apie pirmą Dakaro pusę, tai esame absoliučiai 10 vietoje. Tai geriausias bet kada mūsų pasirodymas. Mes niekada nebuvome turėję tokios aukštos pozicijos ties Dakario vidurį, bet jau kiek aš atsimenu. Tai dabar reikės truputėlį pailsinti galvą, kūną ir ruošti tolimesniem iššūkiam. O jeigu kalbam apie 6 dieną, tai pradžioje atrodė, kad 477 km greičio ruožo yra daug, o bendra dienos distancija buvo 830 berods. Bet šiaip labai smagus buvo greičio ruožas, toks besikaitaliuojančių greičių, dinamiškas, tai tikrai neprailgo ir finišavus, turbūt gal pirmą kartą Dakare pasakiau, kad žinai, jeigu galima būtų kartuoti, tai dar kartuočiau dar kartelį. Tai net pačiam buvo truputį netikėta. Tai jo metu iš esmės mes drausmingai viskas tvarkoja. Mes palaikom greitį, kuris yra reikalingas, bet stengiamės neprisimti rizikos. Panašu, kad per tos 7 Dakarus prieš tai rizikos prisimdavom.
gal ir per daug kartais. Tai šiais metais strategija yra tokia, kad nerizikuoti ir šiuo metu tai neša vienokį ir kitokį rezultatą. Tai va, o kaip bus toliau, tai pamatysim. Paskui mes truputį kai padėjom, mus aplenkė dar kartą aplenkė. No finale nepažiūrėjau.